Bihari. Gopijana Vallabha Girivaradari. Jaya Gopijana Vallabha Girivaradari. Yashodanandana Vraja Janaranjana. Yashodanandana Vraja Janaranjana. Yashodanandana Vraja Janaranjana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Radha Madhava, Radha Madhava, Radha Madhava, Shri Radhe. Jaya Nitai Gaura Chandra, Nitai Gaura Chandra, Nitai Gaura Chandra, Gaura Nitai.
Shri Radha Madhava ki jai, Shri Nitai Gaura Chandra ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Nitai Gaura Chandra ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskrityam Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Udirayat Nashta Prayeshu Bhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavatyutama Shloke Bhaktir Bhavati Naishtiki. Mataji Roshoni, could you translate, please? Thank you. Okay, we'll read from the 11th canto, chapter 24. This is a chapter about Sankhya Yoga. Taigi skaitysime 11 giesmę, 24 skyrių. Šitas skyrius yra apie Sankhya jogą. Philosophy of Sankhya. Text 13 and 14. Yes. Tekstas 13 ir 14. Adho, I'll read the first one alone. Adho Suranam Naganam Bhumerako Oko Srijat Prabhu Trilokam Gataya Sarva Karmanam Trigunatmanam. Lord Brahma created the region below the earth for the demons and the Naga snakes. In this way, the destinations of the three worlds were arranged as the corresponding reactions for different kinds of work performed within the three modes of nature. Vertimas. Demonams ir gyvatinams nagams viešpats Brahmas sukūrė požeminį pasaulį. Taip atsirado 3 paskirties vietos, 3 pasauliai, atitinkantis su 3 būties gunomis susijusių poelgių padariniais. Yogasya tapasaha cha eva yogasya tapasascheva nyasasya gatayaha amalaha nyasasya gatayo malaha Mahaha Janaha Tapaha Satyam Maharjanastapa Satyam Bhakti Yogasya Mat Gatihi Bhakti Yogasya Mat Gatihi Yogasya Tapasaschaiva Nyasasya Gatayo Malaha Maharjanastapa Satyam Bhakti Yogasya Madgatihi Yogasya Tapasaschaiva Nyasasya Gatayo Malaha Maharjanastapa Satyam Bhakti Yogasya Madgatihi. Прошу. Покарток. Yogasya tapasascheva Nyasasya gatayo malaha Maharjana tapas satyam Bhakti Yogasya Madgatihi Yogasya tapasascheva
Nyasasya gatayo malaha Maharjanastapasatyam Bhakti yogasya matgatihi Yogasya Jogose mistinės jogos. Mistinės jogos. Tapasaha Griežčiausio asketizmo. Griežčiausio asketizmo. Čia Ir Eva tikrai. Nyasasya Nasėse atsižadėjimo įžadų besilaikančių. Gatayaha Paskirties vieta. Amalaha Amalaha sutepties nepaliesti. Tapties nepaliesti. Mahaha Mahaha Mahar. Mahar. Janaha Janaha Janas. Tapaha Tapaha Tapas. Satyam Satyam Satya. Bhakti yogasya Bhakti jogose atsidavimo tarnystės. Atsidavimo tarnystės. Mat mano. Gatihi Atihi paskirties vietą. Srila Prabhupada's disciples. Translation and commentary. Srila Prabhupada ki jai. Srila Prabhupada's disciples ki jai. By mystic yoga, great austerities, and the renounced order of life, the pure destinations of Maharloka, Janaloka, Tapoloka, and Satyaloka are attained. But by devotional yoga, one achieves my transcendental abode. Vertimas ir komentaras šios Prabhupados mokinių. Mistinės jogos pratybomis, kūno tramdymų ir pasaulio atsižadėjimo įžadų laikymusi pasiekiamos sutepties nepaliestos Maharloka, Janaloka, Tapaloka ir Satyaloka. O per dieviškąją jogą pasiekiama mano transcendentinė buveinė. Dievotoja. Pirmą kartą man pamatyti šitą žodį. Dievotoja. Ten ir daugiau yra gyvatinas, tokių įdomių žodžių. Tai iš angliškai ar lietuviškas žodis? Dievotoja joga. Čia tai kitaip rašo, čia rašo dieviškąją. Dieviškąją. Įdomu, gerai. How would you translate that? Like divine yoga? Yeah, I guess. Okay. So the commentary, the purport. Srila Jiva Goswami explains that the word tapasaha in this verse refers to austerities performed by brahmacharis and vanaprasthas. We'll do each sentence. Okay. Komentaras. Šrila Dživa Gosvami sako, kad žodis tapasaha šiame posme reiškia brahmacharių ir vanaprastų atliekamus asketiškus žygius. A brahmachari who practices celibacy perfectly in some particular stage of his life achieves Maharloka, and one who perfectly practices lifelong celibacy achieves Janaloka. Brahmacharis, kuris tam tikrų gyvenimo tarpsnių nepriekaištingai laikėsi skaistos, patenka į Maharloką, o nepriekaištingai jos laikėsis visą gyvenimą į Janaloką. By perfect execution of vanaprastha, one may achieve Tapoloka, and one in the renounced order of life goes to Satyaloka. Nepriekaištingai vanaprastos reikalavimus vykdęs žmogus pasiekia Tapoloką, o kas atsižadėjo pasaulio, keliauja į Satyaloką. These different destinations certainly depend on one's seriousness in the yoga system. Nėra jokių abejonių, kad norint patekti į šias planetas, būtina griežtai vykdyti jogos sistemos reikalavimus. In the third canto of the Bhagavatam, Lord Brahma explains to the demigods, quote, "The inhabitants of Vaikuntha travel in their airplanes made of lapis lazuli, emeralds, and gold. Although crowded by their consorts who have large hips and beautiful smiling faces, they cannot be stimulated to passion by their mirth and beautiful charms." Vaikuntos trečioje Bhagavatam giesmėje viešpas Brahma sako pusdieviams: Vaikuntos gyventojai skrajoja erdvėlaiviais iš lazurito, aukso bei smaragdų, apsupti būrio dieviško grožio mergelių su plačiais klubais ir kerinčiomis šypsenomis, tačiau net ir svaiginamasis jų grožis bei lipšnumas negali sukelti geismo jų širdyse.
Bhagavatam 3:15-20. Thus, in the spiritual world, the kingdom of God, the inhabitants have absolutely no desire for personal satisfaction, since they are completely satisfied in love of Godhead. Šima Bhagavatam 3 giesmė 15 skyrius 20 tekstas. Taigi dvasinio pasaulio Dievo karalystės gyventojai visiškai nesiekia asmeninio pasitenkinimo, nes meilė Dievui atstoja viską. Because they only think of the Lord's pleasure, there is no possibility of cheating, anxiety, lust, disappointment, and so on. Jiems tai rūpi viena – suteikti džiaugsmą viešpačiui, todėl jų santykiuose su viešpačiu nėra vietos išdavystei, nerimui, geismui, nusivylimui ir taip toliau. As described in Bhagavad Gita 18:62, tam eva sharanam gaccha sarva bhavena bharata tat prasadat parang shantim stanam prapsyasi shashvatam. O sign of Bharata, surrender unto him utterly. By his grace, you will attain transcendental peace and the supreme and eternal abode. Neveltui Bhagavad Gitoje pasakyta, 18 skyrius 62 tekstas, tam eva sharanam gaccha sarva bhavena bharata tat prasada param shamtim stanam prapsyasi shashvatam. O Bharato saini, besąlygiškai pasikliauk jo valia, jo malonę pelnysi transcendentinę rimtį ir aukščiausią amžiną buveinę. Srimad Bhagavatam ki jai. Uma jnanat mirandhasya jnananjana sharakaya chakshurun miritam yena tasmai shri gurave namaha. Sri Chaitanya manobhishtang stapitang yena bhutale svayam rupa kadamhahyam dadati svapadantikam. Vandehang Shri Guru Shri Yuta Padakamalang Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvetam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitamscha. He Krishna Karuna Sindhu Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sari Gaur Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Om Vishnu Padaya Krishna Prashtaya Bhutale Shmati Sankarshandaya Sarikari Dinamani Namo Prabhupada Nuga Prema Uchkapadmane Gaura Desha Vikashot Uttama Bhakti Vashni Namo Om Vishnu Padaya Krishna Prashtaya Bhutale Shmati Bhakti Vedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Yogasya tapasaschaiva nyasasya gatayo mala maharjanas tapasatyam bhakti yogasya madgatihi. By mystic yoga, great austerities, and the renounced order of life, the pure destinations of Maharlok, Janalok, Tapalok, and Satyalok are attained, but by devotional yoga, one achieves my transcendental abode. Mistinės jogos pratybomis, kūno tramdymų ir pasaulio atsižadėjimo įžadų laikymusi pasiekiama sutepties nepaliestos Maharloka, Džanaloka, Tapaloka ir Satyaloka. O per dieviškąją jogą pasiekiama mano transcendentinė buveinė. So in the previous verse 13, the general principle is explained. Taigi prieš tai esančiame tekste 13 yra paaiškintas bendras principas. Says that in this way the destinations of the three worlds were arranged as the corresponding reactions for different kinds of work performed within the three modes of nature. Ir ten rašoma, taip atsirado paskirties vietos, trys pasauliai atitinkantys su trimis būties gunomis susijusių poelgių padarinius. So when we're born in a particular society, a particular nation, Tai kai mes gimstame tam tikroj visuomeniai, tam tikroj tautoj, already the various destinations are arranged ahead of time.
Taigi jau yra iš anksto suorganizuotos tam tikros paskirties vietos. So if the child learns how to, this is a little loud. If by bad association he learns how to become a thief and a liar, then he can end up going to the prison. Taigi, jeigu, pavyzdžiui, vaikas netinkamos asociacijos dėka galiausiai tampa vagiu arba melagiu, tai jis gali galiausiai pakliūti į kalėjimą. But if he associates with learned, learned and intelligent people, he can end up in the university. Bet jeigu jis bendrauja su išsimokslinusiais ir išmintingai žmonėm, jis galiausiai gali atsidurti universitete. And if he becomes a how do you say, a protector, someone who becomes very physically powerful, he might end up in the police force. Ir jeigu jis turi polinkį apsaugoti kitus ir fiziškai stiprus, tuomet jis gali būti policininku. And so on. There's so many possibilities. Ir yra labai daug galimybių. But the point is that all these departments are already set up for receiving different people. Bet esmė tokia, kad jau šitie visi skirstimai jau yra sukurti įvairiems žmonėms. So in the greater universe, there's also a very careful arrangement. Taigi ir visatoje taip pat yra labai atidus surėdimas. So the human life is it's similar to being in an airport because you can choose which destination you want to achieve. Taigi žmogaus gyvenimas gali būti sulyginamas buvimo oro uoste, nes galima pasirinkti, kur nuvyksite. And according to our decisions, we're actually creating our future. Ir priklausomai nuo to, kokius sprendimus priimame, mes kuriame savo ateitį. The difficulty in today's age is that there's no knowledge, no information. Ir sunkumas šiame amžiuje yra tas, kad nėra jokių žinių, jokios informacijos. Many people have the idea that the universe is basically empty and lifeless. Daug žmonių turi tokią idėją, kad visata tiesiog yra tuščia ir ten neegzistuoja gyvybė. But that's like a very artificial way of thinking. Bet tai toks yra labai dirbtinas mąstymo būdas. Because we see from childhood, everybody is wondering about life around the universe, what's happening out there. Nes matome, kad nuo pat vaikystės visi galvoja apie visatą, kas tenai vyksta. So instead of developing that curiosity, developing that desire to know, it is stamped out, it is suppressed. Tai vietoj to, kad būtų tas natūralus smalsumas paskurstomas, padedama jam vystytis, tai viso tai yra užspausta. Yeah. So, therefore, education in the Vedas, especially Bhagavad Gita and Bhagavatam, is very important for human beings. Todėl visas tas išsilavinimas, kuris pateiktas Bhagavad Gitoje, Šrimad Bhagavatam, yra labai svarbus žmogaus gyvybės formai. Then we can have a direction, we can choose a direction we want to go in our life. Tuomet mes galime pasirinkti kryptį, kurią norime keliauti savo gyvenime. So we'll go now through the purport. So this word is important, tapasa. Taigi svarbu šitas žodis tapasa. And it refers to the austerities of brahmacharis and vanaprastas. Ir tai reiškia brahmacharių ir vanaprastų askezes. So the austerity of a brahmachari is to practice celibacy. Taigi brahmachario askezė yra laikytis skaistos. There are 8 stages of celibacy. Taigi yra 8 skaistos lygiai. So it mostly is with the activities of the mind, dealing with the activities of the mind.
Ir pagrinde tai yra tiesiog su protu reikia dirbti, Like we tvarkytis. know Krishna says, Dayato Vishayang Pungsa Teshu Sango Pajayate. Whatever a person is meditating on, he's actually developing association with that object. Ir kaip Krišna sako, kad į tą, ką žmogus medituoja, jis išvysto bendravimą su tuo objektu. So traditionally, brahmacharis would go to the home of the guru and guru mata, somewhere in a village or in the forest. Taigi tradiciškai brahmachariai eidavo į guru ir guru žmonos namus kažkur kaime, miške. And they would live very peacefully like a family. Ir jie gyveno labai ramiai kaip kokia šeima. So the young boys were not, how do you say, they were not deprived of the motherly affection because they had the guru mata. Taigi jam netruko motiniško šilumos, nes jie turėjo guru žmoną. And she would even sometimes, Shastra describes, Narada Muni, he describes that she would sometimes bathe them and dress them nicely. Ir Šastra taip pat aiškina, kad kartais jį jos išmaudydavo ir gražiai aprengdavo. And then they would assist her in different duties. Ir taip pat jie padėdavo jai įvairiuose darbuose. And then they would go to the guru and he would give them the understanding in the Shastra, from Shastra, philosophical knowledge. Taip pat jie kreipdavosi pas guru eidavo ir guru duodavo jiems supratimą iš šastrų, filosofinės žinias. And of course the boys would work for Gurudev and Guru Mata. They would have to cut wood and do different chores to serve the guru. Ir taip pat tie berniukai turėdavo atlikti tam tikrus darbus, pavyzdžiui, medieną pjausti ir panašiai ir taip tarnauti guru. Yeah. So in this way they grew up to be wise and wise people. Ir tokiu būdu jie užaugdavo išmintingi žmonės. And the ones who then decided that they wanted to begin their own family, they would be also trained in a particular varna or occupation. Ir tie, kurie nuspręsdavo toliau kurti savo šeimą vėliau, jos taip pat apmokydavo tam tikrą varną ir tam tikrą užsiėmimą. So in this way their whole life is built on a very good foundation of spiritual knowledge and spiritual practice. Tokiu būdu visas gyvenimas turi gerus dvasinio žinojimo pagrindus. And those who are satisfied to continue as brahmacharis, they remain with the Gurudev and Guru Mata, or possibly they later take sannyas ashram. O tie, kurie norėjo toliau likti brahmachariais, jie pasilikdavo su guru ir guru žmona ir vėliau galėdavo priimti sannyasą. So we see how valuable this austerity of celibacy is. Taigi matom, kokia yra vertinga šita skaistos askezė. Because just by this practice, one achieves a very high planetary system called Maharlok. Tai vien tik dėka šios praktikos dėka galima pasiekti labai aukštą planetarinę sistemą, tai vadinama Maharloka. In Maharlok, as I understand, in these planets of the sages, everybody is just cultivating knowledge and yoga with Brahman. Ir kai tose planetose visi kultivuoja žinojimą ir jogą brahmanui. So they're all going to achieve liberation. Taigi jie visi pasieks išsivadavimą. It sounds like a good, very peaceful situation to become absorbed in spiritual practice. Tai gali skambėti kaip labai rami vieta, pilnai pasinerti į dvasinę praktiką. But what's very surprising is that actually an even better situation is to be on the earth planet in the Kali Yuga when Chaitanya Mahaprabhu appeared.
Bet kas galbūt dar labiau nustebintų, kad iš tikrųjų dar geresnė padėtis yra būti žemėje Kali jugoje, kai apsireiškia viešpas Mahaprabhu. Yes, there's a special, very special opportunity given by the Supreme Lord. Taigi yra viešpatės malonės suteikiama labai ypatinga galimybė. That simply by chanting the holy names of Krishna, of Radha and Krishna, one can actually achieve a level of consciousness that goes beyond this whole universe. Ir vien tik kartojant šventus vardus Radha ir Krishna galima pasiekti tokią vietą, kuri yra už šitos materialios visatos ribų. Even above what is achieved by the great brahmacharis, vanaprasthas and sannyasis. Netgi ir aukščiau šitų planetų, kurios pasiekiamos komentarė aprašymų brahmacharių, vanaprastų, sannyasių. So, we read today in Chaitanya Charitamrita, you remember the purport this morning? Said that, yeah, we were reading the pastime where Sarvabhauma Bhattacharya gave blessing to Mahaprabhu after he took sannyas to begin the Sankirtan movement. Taigi šiandien ryte Chaitanya Charitamritoje skaitė, kad Sarvabhauma Bhattacharya davė Chaitanya Mahaprabhu palaiminimus, kai jis priėmė sannyasą toliau keliauti. And in that purport, Prabhupada was explaining that even sannyas is not actually the ultimate goal. Ir komentare Šrila Prabhupada aiškino, kad sannyasa nėra galutinis tikslas. It's still an ashram in which a person is practicing to develop himself to the transcendental level. Tai yra toksai ašramas, kuriame žmogus praktikuoja, kad save išvystyti ir pasiekti tą transcendentinį lygį. But actually in Mahaprabhu's on the path given by Mahaprabhu, anyone in any position of life can achieve the transcendental level. Bet iš tikrųjų šitame viešpatės Čaitanijos Mahaprabhu duotame kelyje bet kas, bet kokioj pozicijoje gyvenime gali pasiekti tą transcendentinį lygį. So we still respect the Vedic culture and the Vedic order. Taigi mes vis tiek išreiškime pagarbą tai vediniai kultūrai ir tiem ashramam, varnam. Because it provides harmonious situation in society. Nes jis tokia harmoninga situacija visuomeniai. But at the same time, we're not attached just to the Vedic recommendations. Bet tuo pačiu būdu mes esame tiesiog prisirišę prie tų vedų rekomendacijų. Because we get, something? Because we know that the varnashram requirements are not everything. Nes žinome, kad varnashramos tie reikalavimai nėra viskas. And our sight is set on the transcendental goal of love, of transcendental loving service to Radha and Krishna. Ir mūsų žvilgsnis yra nukreiptas į tikslą, kad pasiekti amžiną meilės tarnystę viešpačiui. So, but all of these recommendations help us remain peaceful and pious. Bet visos šitos rekomendacijos padeda mums išlikti ramiais ir darbingas. So by perfect execution of vanaprastha, one goes to Tapalok. Ir puikiai vykdant vanaprastos pareigas, žmogus keliauja į Tapaloką. So what are the duties of vanaprastha? Anyone can share? Ir kokios yra vanaprastos pareigos? Can someone say? What are the duties? Detachment? Yeah. Austerity. Also austerity, yeah. And also It's like simplicities. going out of dualities or material things. You can translate? Tai yra asketiškumas, paprastumas, atsižadėjimas ir pakilti virš tų dualybių materialaus pasaulio. So, but and vanaprasthas, the man and woman have the option, they remain together, but they're no longer trying to develop their home life and family life.
Ir vanaprasto yra pasirinkimas, kad vyras ir žmona lieka kartu, bet nevysto savo šeiminio gyvenimo toliau. And they live very simply, and they try to minimize their sense gratification. Ir jie gyvena labai paprastai ir nori ir stengiasi sumažinti jūslinį We pasitenkinimą. hear descriptions in Bhagavatam of vanaprastas who eat very simply, sometimes even just raw food. Ir mes skaitome Bhagavatam aprašymus vanaprastos, kurie labai paprastai gyvena, valgo, pavyzdžiui, tik tai žalią maistą. But again, that's not really applicable in our situation. Bet galbūt tai nėra labai puikiai pritaikoma mūsų situacijoje. Because prasadam is transcendental, and by eating prasadam, everyone's making advancement. Nes prasadas yra transcendentinis ir valgydami jį visi atlieka pažangą. So all the ashrams, they all take prasadam. Taigi visi ašramai priima prasadą. But of course, as naturally, I believe as one gets older, it becomes more, healthy to simplify one's diet. Bet kai žmogus sensta, tai jam ir sveikiau yra supaprastinti savo mitybą. And we also become more sensitive, and we understand like what types of food, what kind of effect they have on our mind, on our body. Ir taip pat labiau jautriau jaučiame, kokios rūšies maistas turi įtaką mūsų kūnui ir protui. And we have a saying in USA, some people live to eat, and other people they eat to live. Ir Amerikoje yra toks posakis, kad kiti žmonės gyvena, kad valgyti, o kiti valgo, kad gyventų. Yeah. So spiritual life is we're meant to eat so that we can do service. Taigi dvasinis gyvenimas mums reikia valgyti, kad galėtume daryti tarnystę. And of course, occasionally during festivals, we can maybe eat more than required just to celebrate the joyful mood. Ir žinoma, pavyzdžiui, per kažkokią šventės galima suvalgyti daugiau negu reikia, kad tiesiog tą nuotaiką pašvęsti šventinę. And I've heard from senior devotees that vanaprastha in ISKCON, the main offering or the main duty of a vanaprastha devotee is to share their experience with younger devotees. Ir taip pat lektorius girdėjo iš kitų bhaktų, kad vanaprastos svarbi pareiga tai pasidalinti savo patirtį su jaunesniais atsidavusiais. Because there's a need for association with experienced senior devotees who have gone through so much in life to help the younger devotees. Nes yra labai didelis poreikis gauti tokį bendravimą iš vyresnių bhaktų, kurie labai daug gyvenime patyrė ir praėjo, ir kad tai pasidalintų su jaunesniais atsidavusiais. And also grihastas, I've heard that there's many challenges in the grihasta ashram in the modern time, so vanaprasthas can also give a good counsel to grihastas how to perform their duties. Ir taip pat šiais laikais gali būti nemažai iššūkių ir grihasta ašrame, todėl vanaprastos gali padėti ir pakonsultuoti grihastas, kaip jiems atlikti tinkamai savo pareigą. Okay, continuing. Then it says the renounced order, the sannyasis, achieved the satyaloka. Ir tam taip pat sakoma, kad sanyasiai pasiekė satyaloką. I don't know if it's true, but somebody told me that Vishnujan Swami made a comment about Jesus Christ. Ir prabhu nežino, ar tai yra tiesa, bet kažkas pasako, kad Višnudžanas Svamis pasakė tokį komentarą apie Jėzų Kristų. That he was such a special person because he descended from the Satyaloka, the planet of the sannyasis, to this planet to preach. Kad jis buvo toks ypatinga asmenybė dėl to, kad jis atkeliavo iš Satyalokos į žemę, kad pamokslautų. Which means in his previous life he had already achieved deep Vedic wisdom and devotion to the Lord. Tai
Tai reiškia, kad jau praeitame gyvenime jis pasiekė gilias vertinės žinias ir atsidavimą viešpačiui. Because his task was almost impossible to give, to teach how to love God to the people of the time and place. Todėl jo ta užduotis buvo praktiškai neįmanoma išmokyti meilės Dievui to meto žmonės. And actually that's the essence of sannyas in our time. Ir iš tikrųjų tokia yra ir esmė sanjasos mūsų laikais. To, by all means possible, find a way to communicate Krishna's message to all the people of the world. Taigi visais įmanomais būdais perteikti Krišnos sąmonę žinią su visais pasaulio žmonėm. And anyone who is really fervently desiring to do that and dedicating themselves to that goal, they can be called sannyasi. Ir kiekvienas, kuris giliai praktikuoja ir kultivuoja tą troškimą, jis gali būti pavadintas sannyasiu. So this movement we're in, Gauranga's Sankirtan movement, is extremely special. Taigi šitas judėjimas, Gaurangos Sankirtanos judėjimas yra labai ypatingas. Just by serving the Sankirtan movement, Prabhupada said, one makes more advancement than yogis who spend many years in the Himalayas doing severe austerities. Ir Šrila Prabhupada sako, kad vien tik tarnaujant šiam judėjimui, Sankirtanos judėjimui, žmogus padaro dar žymiai didesnę pažangą negu daug metų medituodamas, praktikuodamas jogą Himalajuose. In fact, once there was a conversation between Jayapataka Swami and Srila Prabhupada in Mayapur. Vieną kartą kalbėjosi Jayapataka Swami su Srila Prabhupada Mayapure. And Jayapataka Maharaj said, Prabhupada, when we open the Vedic planetarium, I'm going to invite and I'll bring the Queen of England to the grand opening. Ir jisai pasakė, kad Šrila Prabhupada, kai atidarysime vedų tą planetariumą Mayapure, tuomet pakviesime Anglijos karalienę į tą atidarimą. I think that opportunity is not available anymore because she left her body. Tai jau daugiau nebebus galima jos pakviesti, nes ji paliko kūną. But maybe still the prince can be invited. Bet galima pakviesti princą. Anyway, so Prabhupada, he said to Jayapataka Swami, if you bring the Queen of England to the opening of the Vedic planetarium, Ir Šrila Prabhupada pasakė Jayapataka Swamiui, jeigu jūs pakviesite ir jie atvyks Anglijos karalienė į Vedinio planetariumo atidarimą, then Bhaktivinoda Thakur will personally descend from the spiritual world, come here, take your hand and carry you back to the spiritual taigi world. Bhaktivinoda Thakura tada pats asmeniškai ateis iš dvasinio pasaulio, paims tavo ranką ir nusives tave į dvasinį pasaulį. Yes, so there's many opportunities to get very special mercy in this movement. Taigi yra labai daug galimybių gauti ypatingą malonę šiame judėjime. But you know, I think, of course, Prabhupada is pleased by such preaching efforts and such desires. Taigi, žinoma, Šrila Prabhupada yra patenkintas tokiais troškimais ir pamokslavimo pastangomis. But Prabhupada also deeply appreciated the service of even very simple, maybe unnoticed devotees. Bet Šrila Prabhupada taip pat labai vertino ir paprastų, galbūt ir nelabai pastebimų atsidavusiųjų tarnystę. In Texas, there were some senior devotees I spoke with, and they said, you know, your Guru Maharaj, Sankarshan Prabhu, he was just a very simple devotee. Ir Teksase atsidavusiai pasakojo lektoriui, kad jo mokytojas buvo labai tiesiog paprastas toks atsidavęs. Just a simple brahmachari, and then when he got married with his wife, they were distributing Back to Godhead magazines. Just he was doing simple services. Tai jis pradžių buvo toks paprastas brahmacharis, paskui kai susitokė su žmona, jie dalino žurnalą gaunamą pas Dievą. We didn't think he would become a guru. Mes negalvojame, kad jis taps guru. So this, you know,
Srila Prabhupada also said about himself that most of his god brothers, they thought he was just a regular, simple grihasta devotee. Taigi, Šrila Prabhupada ir apie save sakė, kad daugelis iš jo Dievo brolių galvo, kad jis tiesiog toks paprastas grihasta. But Prabhupada said that Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he noticed Prabhupada's deep dedication to his guru's orders. Bet Bhaktisiddhanta Sarasvatis Thakurą pastebėjo Šrilos Prabhupados gilų atsidavimą savo mokytojo nurodymams. And because he understood Prabhupada's surrender, he blessed Prabhupada, let him become prominent. Ir dėl to, kad jis pastebėjo Šrilos Prabhupados tą atsidavimą, jis palaimino Šrilą Prabhupadą, kad jis būtų toks iškilus. Yeah, also very known, very famous. Labai žymus ir labai gerai žinomas. So Prabhupada gave credit to his spiritual master for all of his achievements and all of his fame that he had garnered from. Taigi, Šrila Prabhupada už visus rezultatus pasakė, kad yra dėkingas, visa tai įvyko dėka jo dvasinio mokytojo. So this is actually the essence of the Vedic way of life. Taigi, iš tikrųjų, tai yra viso vedinio gyvenimo esmė. To recognize the saintly persons and submit and serve them. Tai atpažinti šventas asmenybės ir nuolankiai jiems atsiduoti ir tarnauti. And there's many examples we see even in the Bhagavatam of persons who achieved many great things just by simple service to sadhus. Taigi šiame Bhagavatam yra daug pavyzdžių asmenybių, kurios pasiekė labai aukštą lygį vien tik atlikdamos paprastą tarnystę sadhu. Narada Muni was very pleased by the service and the cooperation of the, what were they called? The Haryashvas? Those 10,000 young men who were doing austerities in the ocean. What were they called? Prachetas. Yeah. Taigi Narada Munis atliko tarnystę pračetams. He was pleased by their cooperation. Ir jis buvo labai patenkintas jų tuo bendradarbiavimu. I mean, they spent 10,000 years under the water doing austerity. Ir jie praleido 10,000 metų po vandeniu atlikdami askezes. But that didn't impress Narada Muni so much. Bet tai nesužavėjo Narada Munio labai stipriai. You'll see in the Bhagavatam, what really impressed him was their cooperative mood amongst each other. O kas iš tikrųjų jį sužavėjo, tai jų bendradarbiavimo nuotaika tarpusavyje. So we should always keep in mind any austerity or service we do, it's to help us develop this mood of cooperation with other Vaishnavas. Taigi reikia prisiminti, kad kiekvieną askezę ar tarnystę, kurią mes darome, tai yra tam, kad išvystyti tą bendradarbiavimo nuotaiką su bhaktais. And I'll quickly try to just cover the last couple points of the purport. Ir trumpai aptarsime ir paskutinius komentaro momentus. So, important point here is that these going to these destinations, it depends on one's seriousness in the yoga system. Taigi svarbu pastebėti, kad tas nukeliavimas į tas įvairias planetaritas sistemas priklauso nuo rimtumo jogos praktikoje. So seriousness can mean the willingness to put aside other things and make our spiritual practice central in our life. Taigi rimtumas reiškia, kad galbūt šiek tiek patraukti į šoną kitus dalykus ir dvasinę praktiką statyti į centrą mūsų gyvenimo. It doesn't mean we have to sacrifice our health or make foolish decisions, but we should try to dovetail everything in that to supporting our spiritual
pursuit. Tai nereiškia, kad turime nesirūpinti savo sveikata ar priimti kvailus sprendimus, bet viską taip reikia pritaikyti, kad tai padėtų mūsų dvasiniai praktikai. Yeah, and take the shelter of experienced Vaishnavas who we trust. Ir priimti prieglobstį iš patyrusių, atsidavusių, tais, kuriais mes pasitikime. And step by step learn how to put our life in their hands. Ir žingsnelis po žingsnelio išmokyti, kaip mūsų gyvenimą perteikti jų rankas. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, if you put everything in the hand of Krishna, you will see Krishna's hand in everything. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur sako, kad jeigu jūs išmoksite savo gyvenimą duoti Krishnai rankas, tuomet jūs matysite Krishnos ranką visur. And then it says in the 3rd canto, a quote, the inhabitants of Vaikuntha travel in their airplanes made of lapis lazuli, emeralds and gold, although crowded by their consorts who have large hips and beautiful smiling faces, they cannot be stimulated to passion by their mirth and beautiful charms. Taigi trečioje Bhagavatam giesmėje viešpas Brahma sako pusdieviams. Vaikuntos gyventojai skrajoja erdvėlaiviais iš lazurito, aukso bei smaragdų, apsupti būrio dieviško grožio mergelių su plačiais klubais ir kerinčiomis šypsenomis, tačiau net ir svaiginamas jų grožis bei lipšnumas negali sukelti geismo jų širdyse. So this is proof that spiritual life is so beautiful and attractive that one can actually come above material desires. Taigi tai yra įrodymas, kad dvasinis gyvenimas toks gražus ir patrauklus, kad netgi žmogus gali pakilti virš materialių troškimų. And then there's a quote here from Bhagavad Gita. O sign of Bharata, surrender unto him utterly. By his grace you will attain transcendental peace and the supreme and eternal abode. Taip pat yra iš Bhagavad-gitos citata, o Bharatas eini besąlygiškai pasikliauk jo valia, jo malonę pernysi transcendentinę rimtį ir aukščiausią amžiną buveinę. So we're not only trying to get peace, that's part of our spiritual development. Taigi mes ne vien tik tai norime gauti ramybę, tai dalis mūsų dvasinio vystymosi. But we also want to go to the abode of Krishna. We want to return to Krishna's abode. Bet taip pat norime ir grįžti atgal į viešpaties buveinę. Yeah. So, because why? That's what pleases Krishna. Nes tai patenkina Krishna. That is the purpose of our existence is to have a loving relationship with Krishna. Nes tai patenkina Krishna ir mūsų egzistencijos prasmė, tai turėti meilės pripildytus santykius su viešpačiu Krishna. And in this world we have all run away from Krishna, we have rebelled against Krishna. Ir šiame pasaulyje mes visi pabėgome nuo jo ir maištavome prieš jį. And so the way to satisfy Krishna, there's only one way. Ir būdas patenkinti Krishna iš tikrųjų yra tik vienas. Just like to satisfy the body, there's only one way. Taip pat kaip patenkinti kūną yra tik vienas būdas. To put the food into the mouth. Tai įdėti maistą į burną. If you put it in a different hole, it won't help the body. Tai jeigu įdėsite į skirtingą vietą, tai nepadės kūnui. So what is that thing that Krishna wants to taste? Taigi, kas yra tas dalykas, kurį Krishna nori paragauti? He wants bhakti, he wants our love. Jis nori bhakti, jis nori mūsų meilės. So, therefore, this verse, today's verse, text 14, says, Bhakti yogasya madgati. Todėl šios dienos 14 tekstas sako Bhakti yogasya madgati. That means that by bhakti yoga, one achieves my transcendental abode. Tai reiškia, kad bhakti jogos dėka žmogus pasiekia viešpatės transcendentinę buveinę. So each path, each practice has a destination, corresponding destination. Tai kiekviena praktika turi tam tikrą vietą, kur jie pateks. Yeah. So in many parts of Bhagavad Gita, Krishna is saying that it is bhakti which allows one to overcome all obstacles and return to my supreme abode.
Taigi, Krišna sako daugelį vietų Bhagavad-gitos, kad bhakti padeda įveikti įvairias kliūtis ir grįžti atgal į tą transcendentinę viešpatės buveinę. Mamupetyu punarjanma dukhalayam ashashvatam napnuvanti mahatmana sangsiddhi paramam gata. Bhaktyaham so that bhaktyaham abhijanati, yeah. So this Krishna is recommending that to take up bhakti yoga and to give up all material desires. Taigi Krišna rekomenduoja praktikuoti bhakti jogą ir atsikratyti visų materialių troškimų. Because even the desire to be a great yogi or a great jnani, it won't take us to Krishna. Netgi tas troškimas būti dideliu jogu ar geniu nepadės mums nukeliauti pas Krišną. And even if we're not very qualified, we don't have great pious credits. Ir galbūt jeigu ir nesame labai kvalifikuoti ir neturime daug sukauptų darbingų veiklų, still we can take up the bhakti yoga. Vis tiek galime priimti ir praktikuoti bhakti jogą. And anyone can become saintly by taking up bhakti seriously. Ir kiekvienas gali tapti šventas, praktikuodamas bhakti jogą labai rimtai. So that supreme destination is open to one and all. Taigi ta galutinė aukščiausia vieta, į kurią patekti, yra atvira visiems. Therefore, Krishna says, one who describes this knowledge to others, he is the most dear servant to me, and there will never be anyone more dear. Taigi, Krišna sakoma, kad tas, kuris apibūdina ir perpasakoja tas šias žinias, yra pats brangiausias jam. Yes. So I'll stop here. If anyone has any comments, corrections, questions, please. Taigi, gal yra klausimų, komentarų, pataisimų. Krišna, ačiū labai už paskaitą. Labai patiko tas, kad Narada Muniui patiko pračėtų ta bendra nuotaika, tokia bendradarbiavimas ir tai yra iš tikrųjų Vrindavano nuotaika, kai padedi vienas kitam tarnauti. Ir ne veltui Šrila Prabhupada parašė tai, kad savo meilę man įrodysit bendradarbiaudami tarpusavį ir tai palaikydami šitą judėjimą, nes ir tai yra sąlyga atsikratyti, tai jau kai tai gali bendradarbiauti, reiškia tu atsikratai pavydo, o pavydas, tai yra ta savybė, kuri visiškai uždaro kelią į bhaktį, tai neįmanoma, tai tas labai yra svarbu iš tikrųjų. Ir kitas dalykas apie brahmachariją ir apie tapasiją, tai šitą Bhagavatam tokia istorija yra labai linksma iš tikrųjų ir fantastiška. Kai Mukunda į naktinį kirtaną atsivedė tokį super brahmacharį, kuris valgė visą laiką tik tai vaisius ir gėrė pieną ir buvo naišteka brahmacharis visiškai ir atrodo viskas labai tobula. Ir pakavojo jį ir viešpats Čaitanja kažkaip pajuto, kad jis negali atsipalaiduoti, negali pasinerti prema, nėra ekstazės tokios ir sako, kas čia ne taip, ir pradėjo ieškoti visur. Ir pasirodo, už užuolaidų buvo tas brahmacharis, liepė jam išlysti, sako, išlyst, kas tu pasislėpėjai. Jis išlindo ir sako, kaip tu čia galėjai patekti, aš turiu nutraukti kirtaną, tu turi išeiti. Jis sako, Mukunda sako, čia labai super brahmacharis, laikosi tapasijos, valgo tik vaisius ir pieną. Ir tada viešpats Čaitanja, va čia kaip akibrokštas, pasakė, man nereikia pieno gėrėjo ir vaisių valgytojo, man reikia atsidavusio ir išvijo jį. Ir po to, kadangi brahmacharis buvo iš tikrųjų tyras ir švarus, jisai sąlytį su viešpats Čaitanja išvalė jam širdį ir jisai suprato, kad esmė tame, kad jis buvo pasipūtęs dėl savo švaros, dėl savo askezių ir tada iškart apsivalė ir tada grįžo atgal ir jį iškart įleido ir jis pasinėrė kartu į tą premos puotą. Dar kažkas? Welcome. O buvo paviešinėlis, kad Kristus iš Satyalokos
Aš mačiau piešinį kažkokio knygo, kad Kristus į Satielokos. Ir aš daug kur girdėjusi su šitą. Oh, ja. Patvirtintas. Šaltinis, ko gero, gali būti Bhavišya Puranas. Bhavišya Purana. Jo neaprašo šitos dalykus ir aprašo Adomo ir Dievo istoriją ir Kristaus visą, gal čia ko gero. Aš neskaičiau, bet Lakšmi Naraino prabhu, tas pasakas skaitė. Čia iš jo. Chai. It's a good point you made about that austerity and tapasya is sometimes it makes a person become proud. Tai geras momentas, kurį pastebėjote, kad askezės ir ta tapasija gali sukelti tokį pasididžiavimą žmogui. So yeah, it's important not to become like Durvasa Muni. Taigi svarbu netapti tokių panašių kaip Durvasa Munis. He was very proud of his achievements in yoga. Ir jis labai didžiavosi savo jogos pasiekimais. And he actually tried to attack Maharaj Ambarish. Ir jis bandė pulti Maharaj Ambarishą. And he took some hair, in anger he ripped hair from his head and threw it to the ground to create a fiery demon. Taigi jis ištraukė iš savo galvos plaukų ir metė į žemę, kad sukurti tokį ugningą demoną. So the tendency is always there, like whatever power we achieve, to to exploit it, to lord over other people. Taigi yra tokia tendencija, kad kokių jėgų įgyjame tos stiprybės, tai yra tai išnaudoti ir panaudoti taip, kad kitus savo viršenybę įtvirtinti. So then the question is how to dissolve the false ego. Taigi klausimas yra toks, kaip panaikinti tą netikrą ego. Yeah. I don't think that the yoga or jnana has the potential to dissolve the false ego fully. Taigi, prabhu negalvoja, kad joga arba jnana turi tą galę pilnai sunaikinti, padėti atsikratyti netikro ego. I can't think of a quote a place in Shastra right now, but yeah, okay. In Kapila's teachings, he says that bhakti yoga is like the digestion in the stomach. Ir Kapilos mokymuose jisai sako, kad bhakti yoga tai yra kaip virškinimo ugnis skrandyje. So when you eat, you don't have to think about digestion; it's just happening by the grace of the fire. Taigi, kai valgom, nereikia galvoti apie virškinimą, tai tiesiog vyksta natūraliai virškinimo ugnies. So like you said, when we surrender to the Guru, then without any other effort, just automatically the false ego is being dissolved. Tai kaip ir jūs sakėt, kai mes atiduodam guru be kažkokių papildomų pastangų, netikras ego yra ištirpstas, naikinamas. But I just quickly make a comment that sometimes I fall into the same trap as Durvasa Muni, so I do some offense because of pride. Ir lektorius taip nuolankiai apie save sako, kad irgi kartais tokia turi panašią nuotaiką kaip Durvasa Munis ir pasididžiuoja ar kažkokius įžeidimus. But one amazing thing in that pastime is that he went to Vishnu for help, but Vishnu said, I can't help you, you need to get the forgiveness of my devotee. Ir vienas toks įdomus momentas, kad to istorijoje, kur Ambarisha ir Maharaj Ambarisha ir Durvasa Munis, kad jis nuvyko pas Višnu, prašydamas jo pagalbos, bet Višnu pasakė, kad reikia eiti pas jo atsidavusiai. But I thought, but actually, you know, Vishnu is really giving him mercy also, because he is giving him the intelligence to approach his devotee. Bet Višnu taip pat duoda tą malonę, nes jis suteikia tą intelektą, kad jisai žinotų, kad reikia kreiptis į atsidavusiai. So sometimes if we make an offense, we can feel inside our heart that because the Lord is there and he's telling us, you should
Go humble yourself to the devotee. Tai kartais, kai mes padarome kokį įžeidimą jaučiame savo širdyje, nes ten taip pat irgi yra paramatma, kad tai kužda, kad reikia nuolankiai kreiptis į atsidavusį to atleidimo. And then we have to be brave enough, we have to be courageous to actually take that step. And just by remembering how difficult it was for Durvasa Muni, we think, well, I can also do the same thing, you know? Ir taip pat reikia turėti daug drąsos ir tokio pasiryžti, kad irgi taip kreiptis tą atsidavusiai ir prisimenant, kad ir Durvasa Muni tai buvo sunku labai. So that strength comes from regular chanting of the holy names. Ir ta jėga, ta stiprybė ateina iš reguliaraus šventų vardų kartojimo. Burijan Prabhu was asked like how to become humble. His disciples were asking. Ir Burijanas Prabhu, jo mokiniai paklausė, kaip tapti nuolankiais. And he said, you don't have to try very hard. It will come in time automatically. Ir jis pasakė, kad nereikia labai stipriai stengtis, tai natūraliai ateis su laiku. Because you will be humiliated. In different circumstances, Krishna will arrange that you will be humiliated. Nes įvairiose aplinkybėse Krishna taip suorganizuos, kad jūs tarsi pažemins. And through humiliation, you will become humble. Ir per tą pažeminimą jūs tapsite nuolankiais. So just wait. Tai tiesiog palaukite. You know, like you see a brahmachari, like for example, a brahmachari, he's, you know, eating like only raw and like sleeping very little and just hardly taking care of himself at all. Taigi, pavyzdžiui, brahmacharis, kuris valgo žalią maistą, nevirta ir labai mažai miega ir tiesiog taip labai asketiškai gyvena. So then others will see that, okay, you don't have to say anything, just it's a matter of time before he gets the lesson. Taigi nereikia net nieko sakyti, tiesiog laiko klausimas, kada jis gaus pamoką. Yeah. Well, some people maybe they can live that austerely, but not many. Tai galbūt yra retai pasitaiko žmonių, keli žmonės gal ir gali taip asketiškai gyventi, bet daugumai tai sunkiai įmanoma. It's better we live more or less like normal, healthy life and just engage in preaching work. Geriau tiesiog gyventi tokį normalų, gan įprastą gyvenimą ir tiesiog įstraukti į pamokslavimo veiklą. I'll stop here. I'm just rambling now. So, Srimad Bhagavatam ki jai.